Styling dalys BMW ir kitiems vokiškiems automobiliams. Greitas pristatymas iš sandėlio Lietuvoje. Tuning.lt. Nu kaip tau šita jėgainė? V12. V12. Gerai, ką, šitas projektas pas mus jau į pabaigą. Gerai, važiuojam seniai. Mes šiandien gražinsim mūsų M5 juodulį. Tokie dalykai man labiausiai patinka, kai jau mašina paruošta ir tu tiesiog dėlioji vyšnaitės. Puk, puk, puk. Čia tas momentas, kai davėjai žmonai porą valandų pavažinėti su tačkiu. Kaip ir širdį peiliu, va tai va. Nu seni tu tormazas. Nichuja себе pasikeičiam na. M5 greičiau važiuoja negu tu čia sukiesi. Čia tau, blėt. Ne fotoaparatą maigi. Pagaliau. Seni, ko ten sėdi, ko ten laukia, alio? Lachavoza, seni. Davai, brodziakas, šok savalų pasimti, ar ne tavo čia stovi. Šitas ne mano, seni. Gerai, važiuojam seniai. Mes šiandien gražinsim mūsų M5 juodulį. Vairiuką aš jau pasiėmiau be tavęs, pažiūrėk. Ledukas. Kaip, Alcantara su oda. Kaip naujas. Raudonas taikinys, M-siūlė. Tai šiandien mes surinksim visus tos gražius dalykėlius iš salono. Gražius, taip. Tai padariau, labą dieną. Tai nuvežėmės apdailas visas padaryti ir taip pat diržiukus. Diržai pas mus bus raudoni. Ir apdailos salone, norėjau sakyti Alcantara. Norėjau sakyti Alcantara, bet bus karbonas. Kadangi Alcantara šiek tiek užtruktų daryti, o mes skubam ir, karočią, mes padarėm karboną, bet visai neblogai atrodo. Viskas, surinkam šitus visus dalykus ir skrisim į garažą, viską sumesim, nes dabar M5 salone atrodo kaip, kažkas susprogo. Nėra plastikų, viskas išrinktas salonas, visas va toks va. Gerai. Jasna, Ką tu savo būtelį imsi ar ne? Tai aš jau paėmiau, seni. Tai dagerk ir išmesk. Gerai, seni, davai. Op! Da, seni, važiuojam. Laikyk kartaną. Jau norėjau šokti, ten Toyota skrenda. Kas čia šaudo? Nušovė močiutę, atsiprašau. Dovanėlė. Dabar mašiniuką parodė. Seni, šiaip čia vidutinė greičio matuoklis, bet nieko. Oi, pečiuką kurianasi. Gražiai spalva, ne? 60. По-любому.
apdėlais turim, seniai. Nori pažiūrėti? Nu, по-любому. Kaip šitas grožis atrodys. Kaip šitas gruodis atrodys. Va taip. M-Performance. Gražu. Nu, вообще ledas. Ai. Velnias bus Lidovas. Gerai. Viskas. Liko dar paimti diržus ir galėsim gazuoti garažą. Žiūrėjom. Gerai, Hebra. O dabar mes padarysim konkursėlį. Visi jūs žinot, kad su Car Vertical galima sužinoti automobilio istoriją. Buvo suktari dar ne, gal kažkokie įvykiai buvo, ar atšaukimai iš kokios šalies, tai va šitus dalykus jūs visus galite sužinoti. O dabar mes išrinksim iš jūsų automobilių 5 įdomiausius, tai yra su įdomiausia istorija. Ką reiškia įdomiausia istorija? Tai, nu, kuo daugiau įvykių užfiksuota arba ridų nusuktų, tai tuo jis įdomesnis. Tai kitam epizodui mes išrinksim 5 automobilius, jums reikia tiesiog parašyti savo automobilio VIN kodą apačioj komentaruose ir viskas. Mes patikrinsim labai daug automobilių ir iš jų išrinksim įdomesnius. Viskas, kitam epizodė jūs galbūt pamatysit istoriją apie savo automobilį. Ir taip pat, jeigu jūs naudojatės Car Vertical paslaugom, būtinai pasinaudokit mano nuolaidos kodu. Žiūrėjom. Darysim unpackingą. Pažiūrim, ką ten turi. Va tokie dalykai man labiausiai patinka, kai jau mašina paruošta ir tu tiesiog dėlioji vyšnaitės. Puk. Taip, čia mūsų vairiukas. Pagrindinė vyšnaitė. Taip, pagrindinė vyšnaitė va čia. Taip, mūsų apdailos. Taip. Už apdailas mes nepaminėjom, sumokėjom 100 eurų. Čia yra pilnas setas mašinos. Tada... Ką, mes dar diržiukus paėmėm. Va, toks grožis, jau įsivaizduoji kokie ryškus. Ai, pažiūrėk. Nu, super. Va taip bus. Saugus Andrėjus. Aš tau dar kažką parodysiu, seniai. Iškart parodysiu stokas, kaip atrodo, o tada jau ką mes padarėm. Va, čia yra sėdynės nugarėlė, priekinių sėdynių. Viršutinė dalis. Matai, va, čia originalas. Ir ką mes čia turim? Alcantara su siūlė, Performance. Kaip tau toks grožis? Nu, super. Aš manau, tikrai bus jau... Žiauriai gerai. Gražiausias M5. Gražiai. Šitas įspaudas tai irgi gražiai žiūris M-Performance. Va. Braškiai. Gerai, ką? Davai, tada aš einu persirengiu ir dirbam. Pagražinam mašiniuką mūsų. Andrėjau, nelaužyk mašiną. Uždroši paskui. Mašina tam ir sukurta, kad ją... Ir... O jeigu jinai lūžta, reiškia mašinas, supratot, Hebrama? Čia tie, kas važinėja iki 2 štukų apsukų, vėliau vat, mes lakstom ir gesinam tas mašinas. Reikia kartais mašinai duot prasišykti iki dugno, Hebra, nepamirškit. Nes kai jūs važinėjat ramiai, jūsų tačka dūsta. Vėliau operator, su Andrėjom, duokit vandens, duokit gesintuvą. Taip ir būna.
Nu ką, tu operatoriu, kur tu buvai, aš jau va, visus diržus sudėliojau. Kaip tau? Labai gražiai. Gyvesnė iškart mašina pasidarė. Gražesnė, ryškesnė. Gerai, dar liko man sumesti vairuotojo diržą ir viskas, tada apdėlas ir vairą. O dėl diržų hebra, man labai dažnai rašė, kai aš tik pakeičiau savo džokerį į violetinius diržus, tai aš pridėsiu čia kontaktą, sumetas, jeigu jūs norite irgi pakeisti spalvą savo diržiuko, tai kreipkitės. Spalvos keitimas nuo 3 eurų. Aš būtent už šitos mokėjau po 50. Ir taip pat sumetas užsiema visais klausimais, kas susijęs su saugos pagalvėm. Taip pat panelė persius arba salono kažkokia detalė sugadinta, tiesiai pas juos kreipiatės ir jie jums padės. Viskas, o mes dirbam toliau su Niku. Matei, kaip gražiai susiūta? Kaip original. Dirbk, Višnaitė, dirbk. Ну ką, все gražu. Viskas. Diržai vietoj. Šokam prie apdailų. Nu ką, laikas lipti į saloną. Nors mes ką tik ten buvom. Nu ką, lipam kartu. Filmuosi iš galo. Ble, ką iš galo filmuosi? Seni, nereikia. Nereikia. Aš turėjau minį iš nuo galinių sėdinių. Tuo labiau nereikia. Aš dėsiu apdailas. Ar nereikia? Nereikia. O va čia bus pas mus ant rычago. Ant bėgi pėdį. Nereikia, seni, nereikia. Va, o pamatai, koks mygtukas. Jau gal nesakyk, ant ko čia bus. Visi ir taip suprato. Jau gal be šitų. Gerai, ką mes dar turim? Centrinė konsolė. O, papa. Va taip atrodo. Taip, ant durelio aš jau rodžiau. Ir liko kelios dalis. Čia bus pas mus mygtukai, šildymas, jasna. Nu ir viskas. Ir dar 2 detalės. Smulkmė. Smulkmė, tikrai taip. Gerai, šitą dėžutę eina Prašvilpė prie ausų. Milimetrais, ne? Dar švilpia iki dabar. Davai, dirbam. Nu seni, tu tormazas. Ką себе pasikeičiam na? M5 greičiau važiuoja, negu tu čia sukiesi. Bazaro 0. Čia tau, blėt, ne fotoaparatą maigyt. Rimtas reikalas. O jo net maigyt nereikia. Taip, tik tais laikyt. Tikrai taip. Opa, pritraukia, ne? Čia tu pritraukiai paliubomu. Taip. Rankom. Paskutinė detalė. Vairiukas.
Pažiūrėk palyginimai. Koks pas mus dabar bus gražus. Patinka? Patinka. Perki? Ne. Gaila. Dar yra vienas lifehackas. Pas ką dažnai vairus vogia, mes paėmam va tokį dalyką, yra toks Loctitas, užtepam ant sriegio ir jau sunku bus atsukti. Ojojoj, čia jau bus reikalų. Čia tokie kaip klijai gaunas. Ant sriegio pilami. Bet būkite atsargus, galima vėliau ir neatsukti. Bet rankas reikia nuplauti. Nu ką, miela malonu seni. Važiuojam į lauką, prie šviesos pažiūrėsim. Nu ką, važiuojam, pažiūrėsim. Jeigu užsikurs. Užsikurs. Su 2 vairais. Kurį čia vairuot reikės? Sėsk į šonų pavairuosi. Įvertink. Jėgainė V12. Gerai, ką, šitas projektas pas mus jau į pabaigą, tai liko tik spa procedūros. Aišku, pridėsim prie sumos diržus, tai 200 €, apdailos salonas 100 šiam, nugarėlės ant sėdynių 50 ir vairas 100 šiam. Vairas šiek tiek brangokai gavosi, bet gražiai, viskas. Ką, šitą tačką mes užrašysim į poliravimą ir valymą. Spa procedūras. Taip, spa procedūras. Bus išlaižyta, aš manau dar kartą pafilmuosim, kai jau bus pilnai išlaižyta. Ir dar lieka pas mus iš šitos mašinos nemažai detalių. Tai aš manau, išparduosim iš čia dar daugiau detalių ir bendra suma mūsų velnio dar sumažės. Tai aš manau tikrai nebloga kaina. O detalių visai čia dar nemažai liko. Radiatoriai, telikai, kapotas, salonė daug. ABS blokai irgi kainuoja pinigų, nu tai vis tiek kažką dar surinksim. Viskas. Toj lietus, tai aš manau reikia baigti, ne? Tikrai taip. Всё.
Buvau užsukęs aš į Kadą, seniai, biškį apsipirkau. Kadangi pas mūsų aparatų labai daug, tai tokie produktai kaip tepalas arba revitalizantas į automatinės pavarų dėžės, į vairo stiprintuvo skysčius arba multiklineris pilam į baką, kad kuro sistema būtų pas mus švari, labai greit pas mus susinaudoja. Tai užsipirkom, keliam kartam užteks. Ir aš jums noriu priminti, kad keisti tepalą laiku labai svarbu. Kuo dažniau keičia tepalą, tuo ilgiau važiuos jūsų mašina. Ir taip pat kiti agregatai, tokie kaip automatinė pavarų dėžė, arba vairo stiprintuvo siurbliukas, arba kuro sistema, pilam papildus, kurie atstato ir apsaugo jūsų agregatus. Hebra, viskas. Šitus produktus ir dar daugiau jūs rasit internetiniai parduotuviai arba atvažiuojat į fizinę parduotuvę jūsų mieste ir jūs pakonsultuos, nupirksit tai, ko reikia. Viskas, seniukai. Kraunam ir važiuojam. Nu ką, seniai, gali mane pasveikinti. Viskas. Velnias parduotas. Sveikin. Aišku, prieš parduodant mes patikrinom tepalinį filtrą, kad šeimininkas naujas būtų patenkintas, nes variklis čia yra pati brangiausia detalė būtent šito modelio. Tai mes, aišku, patikrinom, filtras švarus, kaip ir mūsų sąžinė. Taip pat mes jį protestavom ir nemažai mes jį testavom. Atlaikė krūvį, reiškia, va, viskas gerai. Tai gavom mes 25K ir aš manau, mums reiktų eiti į ofisą ir pasiskaičiuoti, kiek gavosi, kokie skaičiukai. Aišku, kažkas pjauna bolgarkę ir aš tikiuosi, kad girdėsis. Einam, aš rezetę išjungsiu, seniai. Dabar mes galim normaliai pakalbėti, seniai. Girdėsim, ne? Tikrai taip. Viskas. Dabar šokam į ofisą. Dabar kala su bolgarkė. Ja, dabar jis kala su plaktuku, seniai. Bolgarkė jau nebereikia. Pažiūrėk. Betson Casino. Betson lažybos. Betson Casino. Betson lažybos. Betson Casino. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Žiūrim, ką turim. Viskas pas mane užrašyta. Gerai. Tai ką, pas mus buvo pirktos 2 mašinos ir bendra suma gavosi 18K. Mūsų planas buvo koks, kad iki 15 kiltų. Bendrai. O dabar pasižiūrim, kiek pas mus gavosi. Mes iš sidabrinės detalių pardavėm beveik ant 6 gabalų. 5,725 gavosi. Kas toliau? Pridėjom mes išlaidas, kurias mes įkišom į šią mūsų juodulį. Atėmėm iš detalių, ką pardavėm ir gavosi neblogas skaičiukas. Seniai, kaip manai? Tavo kokie variantai bus? Aš tavo dabar porą variantų duosiu ir tu išrink. Profitas bus 3K, 5 ar 8? Tada 8. 8. O tu norėtum gal kito variantų? Aš norėčiau biškį didesnį variantą. Didesnį, užtenka ir... Apie 10. Ir gavosi pas mus 12... 12 valanda. Taip, 12, kaip tik 12, seniai, petap laikas. Karočiui, gavosi 12,155. Nu tai neblogas profitas, ne? Nu jau. Prie to pačio dar prisidės kitos detalės, kurios liko nuo mūsų sidabrinio. Tai yra dėžė, kuri kainuoja minimum štuką, o tai ir 1,5 gali gauti. Stabdžių diskų komplektas, radiatoriai. Aš jau visą minėjau šitą reikalą, kas liko pas mus. Bet labai dar daug dalių turim. Tai aš manau, tas skaičiukas nuo 12 gali pasikeisti link 15. Tai aš manau, sėkmingas mūsų šitas projektas. Labai. Tikrai nemažai. Tai galima jau ir pabaigti dieną su tokiom naujienom. Kaip manai? Manau, kad galima. Nu ir viskas aišku. Toliau mes galim planuotis darbus. Jų pas mus visada tikrai netrūksta. Ir Mersas stovi, kuris jau toj pajudės pas kebulistą.
5 PMBMs mes jau galėsim iškrapštyti, gale garaže stovi po dėžėm užmestas ir Wrangleris greit atvažiuos. Tai kad chebra darbų pas mus tikrai netrūksta. O jeigu jūs dar turit žmoną, tai jūs dar daugiau darbų turėsit. Einam, aš parodysiu, kokių darbų mes jau tiesiog iš oro gausim. Čia tas momentas, kai davėjai žmonai porą valandų pavažinėti su tačka. Seniai įvertink. Gražu? Gražu ir šviežia. Tikrai šviežia. Kaip ir širdį peiliu, va tai va. Cinks! Ai, dar ir antrą ratuką užkabino. Ten irgi, Šviežia. Taip, mažesnis snarglys, bet vis tiek liko. Tai kad chebra, jeigu turit žmonas, tai jūs turit visada veiklos. Nereikalingos. Viskas, nieko baisaus. Antrą dieną jau važiavo su dviračiu. Tai kad aš manau pasimokys žmonelė ir linkėjimai. It's the motherfucking D-O-double-G. Ką, viskas tada. Šitam epizodui mes statom tašką, o kitas epizodas jau bus apie Marsą. Važiuojam. Nu ką, viskas, išvažiavo mūsų gražuolė. Velnias. Bet nieko, turim mes dar tikrai nemažai tų projektų ir bus jų dar daugiau ir dar įdomesnių. Va, ten kaip tik stovi baltas. Viskas, dirbam toliau, chebra. Gerai, pažiūrėsim. Aš norėčiau šitą modelį nupirkti. Jau beveik legenda čia gal, ne beveik, o legenda. Ir palygint su dabartiniais bolidais, su dabartiniais M. Nu ką, tai Motorschaden. Kas buvo? Flintas. Nu šiaip aš su tą mintimį irgi pirku, kad gal palikti visai, kaip norėčiau. Vertė jau nebekrenta. Nu tai gerai, viso. Parduoti.
Gerai, tada lekiam dar pasim diržų. Ir viskas. Ir gaza, Ir gaza, gaza. Davai pristabdyk. Vėl su bulgarkiai. Bet dabar jau nekala. Taip. Andrėjus kolchoznikas. Tai ką, dirbam ar ne, kolchoznikas? Gersim arbatą. O kaip čia išverst kolchoznikas? Kolchoznikas, tai tas, kuris dirba šitam kolchoznikas. Ja, nes tam nepizd... Davai išverst dabar kolchoznikas. Šverst, nu tai čia kolūkis, kolūkis. Ką tu kolūkėti? Kai mėti kolūkėti. Gerai dirbam. Tai aišku gerai. Nepytam, ne. Nepytam. Dirbam, nepytam smegenų. Nu ką, Andrėjau, Žiūrėk, masė kažkur atjungta. kažkur trumpina. Kažkur trumpino. Gerai, mes dar pridedam prie sumos. Ką mes pridedam? Porą su dronų. Taip, porą su dronų, porą su padangų ir porą Komplektų. bakų. Nu ir porą bakų. Kaip tu šitą jėgainę? Čia kas, V12? V12, op. Supratau, mašinos važiuoja, tai mes šiandien bibiką pafilmuosim. Prieš porą vidosų klijavom plėvelę ant bagažinės, nes aš sugadinau. O dabar žmonai daviau pavažinėti ir ratukus su p***du. Tai reikės dažyti. Nu, žmona dažniausiai nesismulkina. Jeigu kokį diską tai minimum 2 būna. O buvo vienas variantas, kad netgi sprogo 2 padangos. Kaip tai galima padaryti, aš neįsivaizduoju. Pataikyti duobę, ne tai, kad vienas ratas sprogo, o netgi 2. Hebra, ar įmanoma taip? Pasakykit man. Aš pirmą kartą matau tokį vaizdą. Tai darbų pas mus niekada netrūksta. Jeigu jų tik pradeda trūkti, duok žmonai mašiną ir voila. Veiklos turėsi visai savaitės. Nu ką, Andrėjau? Kompresorius jį Andrėjus irgi jį Visi jį Visi jį tik ne operatorius. Tikrai taip.